nebuvo labai geras ar labai blogas, buvo kažkas panašaus, nesportinė Čekarevičiui dabar jau pražanga. Jis nebuvo nei labai geras, nei labai blogas, panašiai pergalių ir pralaimėjimų santykių turėjo abu specialistai. Tiesiog buvo atsikratyta brangesnių žaidėjų. Lietkabelio komandoje atėjo nauji žmonės, o čia žiūrime dar kartą, kaip Čekarevičiui buvo išprovokuota nesportinė pražanga. Ir 36-31 pagaliau nutraukė ilgą tritaškių badą prieniškiai. Galima būtų vis dėlto teisėjas neskiria rimtesnės pražangos, paprastas pražangas. Tai yra į kitą savaitę, kuomet laukia du Eurolygos mūšiai. Čia Marius Grigonis išsilaiko pakankamai ilgai ore, kad dar išmestų metimą bei išprovokuotų varžovo pražangą. Kazys Maksvytis nepatenkintas. Jo nuomonė, Simas Galdikas gynėsi pagal taisyklės iškėlęs rankas. Žiūrime dar kartą. Ne, manau pražanga. Galdikas tiesiog judėjo į Grigonį.